Kartą brolis ir sesė piešė piešinius mokyklos parodai. Abu norėjo, kad jų piešiniai būtų gražus. Vyresnėlė sesė pagalvojo savo mintise. Mano piešinys bus gražiausias ir visi gėrėsis tik mano piešiniu. Ji ėmė visas piešimo priemonės savo, uoliai stengėsi dėl savo piešinio ir net nepastebėjo, kad jos broliui visai nesiseka piešti. Mažasis liūdnom akim pažiūrėjo į savo piešinį, į sesės piešinį. Jis nežinojo, kaip nupiešti tą gražų paveikslą parodai. Be piešdama sesutė prisiminė vieną eilutę iš Biblijos, kuri randasi laiške Filipiečiams antram skyriui 14 eilutei.
Ir žiūrėkite kiekvienas ne savo naudos, bet kitų. Jis susimastė, kaipgi galiu žiūrėti naudos kitam. Tada atsisukusi į savo broliuką pamatė, kad jam visai nesiseka piešti ir nusprendė jam padėti. Ji tarė broliui. Dėl viešpatės mūsų Dievo namų ieškosiu to, kas tau gera. Sesė padėjo broliui išsirinkti spalvas, sugalvoti, ką piešti ir patarė, kaipgi nupiešti tą gražų piešinį. Abu piešė gražiai, draugiškai ir nupiešė pačius gražiausius piešinius. Jiedu apsikabino ir nusprendė savo širdise. Tai gerumas ir ištikimoji meilė lydės mane per visas mano dienas. Dievas viską žino, Dievas viską mato, jis mūsų vardais vadina, žino, kiek mums metų. Žino, kur gyvenam, mato, ką mes darom, ir žino, ką mes manom, bloga arba gera. Girdi, kai mes prašom, Dievas viską žino, Dievas viską mato, jis mus vardais vadina, žino, kiek mums metų. Žino, kur gyvenam, mato, ką mes darom, jis žino, girdi, kai mes prašom, garsiai arba tyliai, visus, kokie mes esam, viešpats Dievas myli. Visus, kokie mes esam, viešpats Dievas myli. Labą dieną visiems. Šiandieną norėčiau pasidalinti savo įžvalgomis, savo mintimis apie kantrybę ir atkaklumą. Taigi, kantrybė ir atkaklumas turi stebuklingą galią, nuo kurios sunkumai išnyksta ir kliūtis dingsta. Šie žodžiai priklauso Džonui Adamsui. Jis buvo antrasis Amerikos prezidentas, gyvenęs 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje. Kantrybė ir atkaklumas turi stebuklingą galią, nuo kurios sunkumai išnyksta ir kliūtis dingsta. Kantrybė ir atkaklumas. Kai mano rankas pakliuvo šie žodžiai, man visų pirma toptelėjo du dalykai. Kantriausias žmogus. Kas jis? Mozė. Skaičių knygoje 12 skyriuje 3 eilutėje mes randame apie jį pasakytą. Skaičių knygoje 12 skyrius, 3 eilutė.
O Mozė buvo labai kuklus žmogus, kuklesnis už bet ką kitą visoje žemėje. Burbulio Biblijos vertime pasakyta romus, o kaip žinia, romumas yra kantrybės sinonimas. Kantriausias žmogus Mozė? Turime nepamiršti, kad jis toks iš pradžių nebuvo. Kai aš pagalvojau apie jį ir prisiminiau, kaip jis nužudė egiptietį, matydamas daromą neteisybę, tampa aišku, kad kantrybės Mozei tada tikrai stigo. Taigi laikas bėgo ir gyvenimas davė Mozei savo pamokas. Kai jis buvo priverstas 40 metų praleisti dykumoje, ganant avis, tuos nenuspėjimus ir nepuklusnius gyvulius, tas laikas Mozei nenuėjo veltui. Gyvenimas, būtų galima sakyti, yra savotiškas procesas, per kurį mes einame visi. Procesas, kurio metu mokomės ir išmokstame, arba tiksliau esame mokinami pasitikėti Dievu. Tai buvo ir su Moze. Jis buvo mokomas per savo patirtį. Ir tai jį padarė romiausiu arba kantriausiu žmogumi, apie ką mes įskaitome šventajame rašte. Skaitydami šventą raštą, mes randame tokius Dievo apibūdinimus. Štai pranašo Nahumo knygoje, pirmos skyriaus trečioje eilutėje yra pasakyta: kantrus yra Viešpats. Pranašas Joelis, antros skyriaus 13 eilutėje sako: kantrus ir kupinas gerumo. O pranašo Jonos knygoje, jo maldoje, ketvirtos skyriaus antroje eilutėje mes randame pasakyta, kad kantrus ir kupinas ištikimosios meilės. Visa tai yra pasakyta apie mūsų Viešpatį, apie Dievą. Kantrybė yra dieviška savybė. Taigi Dievas nori ir mus išmokyti kantrybės, kad mes išmoktume labiau pasitikėti Juo. Norėjau paskaityti tekstą užrašytą Jeremijo raudų knygoje. Raudų knygoje, trečios skyriaus, nuo 19 iki 26 eilutės. Štai kaip pranašas Jeremijas sako: atminti savo skausmą ir klajones man metelė ir tulžis. Aš apie tai nuolat galvoju ir prislėgta mano dvasia. Bet viltis sugrįžta atsiminus, kad ištikimoji Viešpaties meilė niekada neišsenka, gailestingumo jam niekada nepristinga. Kas rytą jie nauji, didelė tavo ištikimybė. Viešpats yra mano dalia, sakau sau, todėl į jį dėsiu viltis. Geras yra Viešpats tiems, kurie jo klauso, kurie jo laukia, žmogų, kuris jo ieško. Gera laukti kantriai, kol išgelbėjimas ateis iš Viešpaties. Šie žodžiai iš tikrųjų priverčia susimastyti. Geras yra Viešpats tiems, kurie jo laukia, žmogų, kuris jo ieško. Gera laukti kantriai, kol išgelbėjimas ateis iš Viešpaties. Ir kasgi kitas, jeigu ne Jeremijas, galėjo pasakyti tokius žodžius, kokį jisai patyrimą turėjo, ką mes sužinome apie jį skaitydami šventą raštą, tai iš tikrųjų yra jaudinantis dalykai. Turime atminti, kad kantrybė labiausiai yra ugdoma sunkumų metu. Ir čia kiekvienas galime paklausti savęs, kiek kartų mes būname nekantrus. Ar teko jums sutikti žmogų, kuris atvirai, nieko nenuslėpdamas, kalbėtų apie savo klaidas? Ar teko? Galvodamas apie tai, aš vis pagalvoju apie Joną. Nesumaišykite ne apie Jėzaus mokinį Joną, bet apie Joną iš Senojo testamento, kuris 3 dienas išbuvo žuvies pilve. Greičiausiai pamenate jo pasakojimą, jo visą patirtį. Ar pagalvojate apie tai, kodėl Jona ryžosi papasakoti savo patyrimą? Ar daugelis iš mūsų esame tokie drąsūs kalbėti atvirai apie savo klaidas, apie savo bėgimą nuo Dievo? Kas būtent atsitiko ir su Jona? Kodėl mes daugiau linkę kalbėti apie tai, kas mums sekasi, kaip Dievas mums padėjo, bet ne apie tai, kaip aš puoliau, nepasitikėdamas Dievu? Žinot, visi mes darome klaidas. Tik vieni tai pripažįsta, kiti labai bijo to pasmerkimo, suklydus, ir todėl stengiasi nuslėpti savo klaidas. Manyčiau, kad Jona įgijo drąsos dalintis savo patirtimi, nes jis pamatė, sužinojo kažką tokio apie Dievą, kas išlaisvino jo širdį, ir jis nebebijojo jokio pasmerkimo, bet priešingai,
norėjo dalintis su kitais, kad kiekvieną padrasintų pilnai pasitikėti Dievu ir paklusti jam. Taigi kantrybė ir atkaklumas. Galvodamas apie atkaklumą, aš prisiminiau dar vieną gerai žinomą mums personažą iš Šventojo Rašto - Jozuę. Jis buvo Mozės pasiekėjas ir turėjo išdalinti pažadėtąją žemę izraelitams. Dievas prabilęs Jozuei, skatindamas jį atlikti darbą, kuris jam buvo patikėtas, net 3 kartus sakė jam: būk drąsus ir ryžtingas. Taigi paskaitykime Jozuės knygoje, 1 skyriuje, nuo 6 iki 9 eilutės. Būk stiprus ir ryžtingas, nes tu padarysi šiems žmonėms kraštą, kurį jiems duoti esu prisiekęs jų protėviams. Tik būk stiprus ir labai ryžtingas, ištikimai elgdamasis pagal visą įstatymą, kurį mano tarnas Mozė tau davė. Nenutolk nuo jo nei į dešinę, nei į kairę, įdant tau sektusi, kad ir kur eitumėj. Neleisi šią įstatymo knygai pasitraukti tau nuo lūpų, bet kartosi ją dieną naktį, kad ištikimai laikytumėsi visko, kas joje parašyta. Tik tada padarysi savo kelią sėkmingą, tik tada tau seksis. Argi tau neįsakiau, būk stiprus ir ryžtingas. Taigi nesibaimink ir nenuogastauk, nes Viešpats tavo Dievas su tavimi, kad ir kur eitumėj. Dievas duoda savo tarnui patarimą, ragina jį paklusti ir žada būti su juo visada. Visi mes darome klaidas, bet didžiausia klaida - nepaklusti Dievui. Nėra šioje žemėje nieko geriau, kaip paklusti Dievui ir turėti ramę sąžinę. Manau, kad daugelis, jei ne visi, sutiksite su tuo. Bet reikia laiko. Reikia laiko, kad suprasti. Reikia laiko įgyti savo patirtį. Kas yra kantrybė? Aš radau tokį kantrybės apibūdinimą, kurį norėčiau su jumis pasidalinti taip pat. Kantrybė yra susivaldymas ir ramybė priešingumų, prieštaravimų ir kančios akivaizdoje. Tai dorybė, kuri įgalina mus su tai sunkumai susidūrus ne tuo jau reaguoti, bet uždelsti, kad tų priešingumų sužadintas dvasios neramumas aprimtų, kad tuo būdu reakcija sušvelnėtų, kad jį ramybės praskiesta virstų labiau apgalvota ir išmintinga. Tai budrus, prailgintas nutilimas, kad kuriuo mus netinkamu būdu nepasireikštume, kai esame susierzinę ar suerzinti. Taigi matome, kad kantrybė yra savęs nugalėjimas, kuris be pasiaukojimo, be didesnės ar mažesnės kančios yra neįmanomas. Kantrybė nesykį vadinama dar nuolaidumu, nuolankumu, nes nėra kantrybės be nuolankumo. Kolosiečiams 3 skyriuje, 13 eilutėje, mes randame Pauliaus pasakytus žodžius. Kolosiečiams 3 skyrius, 13 eilutė. Būkite vieni kitiems pakantus ir atleiskite vieni kitiems, jei vienas prieš kitą turite skundą. Kaip Viešpats jums atleido, taip ir jūs atleiskite. Paulius kviečia mokytis kantrybės ir atlaidumo iš Viešpaties. Apaštalas Paulius labai daug kalba apie kantrybę. Ragina būti kantriems persekiojimuose ir sunkumuose. Galime visiškai kitaip išgirsti tuos žodžius, kai juos girdime iš žmogaus lūpų, kuriam teko patirti tikrai daug išmėginimų ir įvairiausių sunkumų. Savo jaunąjį mokinį Timotiejų Paulius prašo išlaikyti tikėjimą, meilę, kantrumą, romumą, kovojant gerąją tikėjimo kovą. Laiško Hebrajams autorius sako: tik tikėjimu ir kantrybe galime paveldėti Dievo pažadus. Nes ir Abraomas, kantriai laukdamas, gavo, kas buvo pažadėta. Norėčiau paskaityti dar keletą tekstų, kurie priklauso apaštalui Pauliui. Taigi aš norėčiau kartu su jumis paskaityti Efeziečiams laiške 4 skyriuje nuo 1 iki 3 eilutės pasakytų žodžius. Taigi, paklausykite. Taigi, aš, kalinys Viešpatyje, raginu jūs elgtis kaip dera jūsų pašaukimui, į kurį esate pašaukti, su visu nuolankumu
bei meilumu, su didžia kantrybė palaikykite tarpusavio meilę, uoliai sergėkite dvasios vienybę, taikos ryšiu. Galite tik tais įsivaizduoti, Paulius, būdamas kalėjime, būdamas kalinys viešpatyje, jis taip gražiai prabyla, jis taip gražiai prašo visų brolių ir taip yra pasiruošęs iš tikrųjų mokinti juos, kad jie būtų kantrus, pakantus vieni kitiems ir uoliai sergėtų dvasios vienybę taikos ryšiu. Kitoje vietoje jis sako, apsivilkite nuo širdžių gailestingumu, gerumu, nuolankumu, romumu ir kantrumu. Kaip jautriai Paulius kreipiasi į visus. Štai dar vienas tekstas užrašytas pirmame laiške Tesalonikiečiams, penktame skyriuje. Pirmas laiškas Tesalonikiečiams, penktas skyrius ir skaitysiu 14 eilutę. Raginame jūs, broliai, įspėkite nedrausminguosius, suraminkite mažadvasius, palaikykite silpnuosius, būkite kantrus visiems. Būkite kantrus visiems. Skaitant Pauliaus paraginimus, mes galime suprasti, kaip kantrybė mums yra svarbu. Didelę savo gyvenimo dalį žmogus praleidžia laukdamas. Tai pietų pertraukos, tai autobuso, kol baigsis lietus, išvirs riba, kol vaikai baigs mokslus, gaus darbo pasiūlymą, išsipildys svajonę. Ir mes, kaip krikščionys, gyvename mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus sugrįžimo laukime. Ir tai yra ne tas pats. Bet laukimas, kaip niekas kitas išbando žmonės. O išmoktos pamokos keičia mus ir formuoja mūsų charakterį. Nuo seno yra sakoma, auksinė kantrybė arba kantrus žmogus, šventas žmogus ir panašiai. Kodėl kantrybė tokia svarbi? Žinot, net moksliniais tyrimais nustatyta, kad kantrybė turi tiesioginės įtakos žmogaus sveikatai, jo santykiams su aplinkiniais. Kantrus žmogus kur kas ramesnis, lengviau pakelia stresą, nepasiduoda įtampai, panikai, realiai žvelgia į nesklandumus ir pasitaikančius nemalonumus. Geba suvaldyti savo emocijas ir priima apgalvotus sprendimus. Planuoja jį ir jei reikia, gal net kuriam laikui gali atsitraukti tam, kad išlaukti tinkamo momento. Su tokiu žmogumi malonu yra bendrauti ir būti. Neturintis gi kantrybės žmogus situaciją visada vertina neracionaliai. Pasiduoda neigiamoms emocijoms, reaguoja karštakošiškai ir savo veiksmais tik dar labiau pablogina padėtį. Turbūt ne vienas pažįstate tokį žmogų, o galbūt širdyje jaučiate, kad esate patys tokie. Kada mes skaitome apie Mozę, Abraomą ir kitus Biblijos veikėjus, mes suprantame, kad jų gyvenime buvo laikas, kai jie taip pat elgėsi neapgalvotai. Ir iš to mes suprantame, kad kantrybė yra ugdomas, o ne prigimtinis dalykas. Taigi, jei jūs šiandieną matote save kaip nekantrų žmogų, jums yra viltis. Man yra viltis. Dievas nori mumise ugdyti kantrybę. Kantrybė ir atkaklumas turi stebuklingą galią, nuo kurios sunkumai išnyksta ir kliūtis dingsta. Man tie žodžiai nuskambėjo kaip evangelija, kaip geroji žinia, kuri mane labai padrasino. Brangus broliai ir sesės, aš noriu padrasinti jūs šiandieną. Nebijokite ateiti pas Dievą tokie, kokie esate. Nebijokite pripažinti savo klaidas, nes klysti nėra gėda. Suklysti gali kiekvienas. Kvaila yra tik pasilikti klaidoje. Kai kitą kartą jūs atsidursite nemaloniose situacijose, linkiu jums nepamiršti Dievo malonės ir jo gailestingumo. Prisiminkite apie tai, kad Dievas moko jūs kantrybės. Ir pabaigai norėčiau paskaityti dar vieną nuostabų tekstą iš psalmių knygos. 37 psalmėje skaitysiu nuo 5 iki 7 eilutės. 37 psalmė nuo 5 iki 7 eilutės. Pavesk viešpačiui savo kelią, pasitikėk juo ir jis tau padės. Tavo dorumą jis nušvies kaip dienos šviesą, o tavo teisingumą padarys kaip vidudienį. Būk kantrus
ir lauk viešpaties. Taigi, brangieji, šiais žodžiais aš taip pat norėčiau prisidėti prie kiekvieno jūsų kvietimo. Būk kantrus ir lauk viešpaties. Tegul Dievo ateimo džiaugsmas pripildo jūsų širdis. Tegul Dievo dvasia duoda jums stiprybės, kantrybės. Tegul ūdo tą dievišką savybę jumyse, kad jūs niekuomet nepamirštumėt, kai Dievas atneš į jūsų gyvenimą savo pamokas. Tegul Dievas laimina jūs. Amen. Pabaigai norėčiau pakviesti jūs visus pavesti savo širdis Dievui ir padėkoti jam už tai, kad jis yra be galo kantrus mums. Gerasis mūsų dangaus tėve, ačiū tau viešpatį už tavo malonę. Ačiū tau viešpatį už tavo gailestingumą. Ačiū tau viešpatį, kad be galo kantrus esi mums visiems nusidėjėliams. Ačiū tau Dieve už brangiausią dovaną, kurią tu mums davei per Jėzų Kristų. Ačiū tau Dieve, kad ir šiandieną kantriai elgiesi su mumis, nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. Visagalis viešpatie, padėk mums Dieve suprasti, kokia begalinė tavo meilė ir malonė mums visiems. Padėk mums viešpatie atsiduoti tavo rankas. Padėk mums viešpatie būti tavo vaikais ir būti viešpatie tavo žinios skleidėjais. Suteik savo ramybę kiekvienam savo vaikui ir padėk viešpatie, kad mūsų širdis plaktų viename ritme, šlovindamos tave. Ačiū tau Dieve už tai, kad tu girdi mūsų maldas ir priėmė mus vardan Jėzaus Kristaus. Amen. Ačiū labai jums visiems, kad buvote kartu su mumis ir šias brangias trumpas akimirkas praleidote prie Dievo žodžio. Tegul Dievo ramybė, tegul viešpaties dvasia sustiprina kiekvieną iš jūsų ir tegul viešpaties kantrybė duoda jums jėgų eiti amžinybės keliu. Su viešpačiu, su Dievu.